Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Šiandien nusprendžiau nufilmuoti video, kuriame tiesiog pasidažysiu tokį lengvą pavasarišką ar pavasariui tinkantį makiažą. Pas mus yra toks nerealus oras iš tikrųjų pastaruoju metu. Nuo tada praktiškai, kai prasidėjo karantinas, oras Danijoje yra tiesiog, atrodo tokio norisi visada, o va jis yra tik tada, kai yra karantinas ir nelabai gali ką daug nuveikti. Tai mane taip paveikia tas oras ir aš dabar pagalvojau, kad bus nemažai tų video apie produktus. Galvoju, šiandien reikia gal nufilmuoti tokį pavasarišką makiažo video. Manau, kad pavasariui gal tai bazės ir nereikia, nes nėra nei per šalta, nei per karšta, kad bazė labai padėtų ir kažkom pagelbėtų makiažui, bet jeigu naudočiau, tai naudočiau arba Smashbox Primerizer, šita bazė yra tobula, jeigu turite sausą ar net, manau, mišrę odą, arba naudočiau MAC Strobe Cream, už tai, kad jisai turi iš savęs labai gražų švitėjimą, jau pavasaris noris, kad makiažas būtų nematinis, kad jisai labiau švitėtų. Tai dabar net nežinau, šiaip mano oda dabar yra pridrekinta, aš esu labai prisidrekinus, net tokia yra limpanti, tai net nežinau, ar man reikia bazės. Tai aš gal tiesiog panaudosiu šitą MAC Strobe Cream ir aš jį patepsiu tik tais kai kuriuose veido vietose. Tai šitas dalykas kaip ir drekina ir tuo pačiu suteikia labai gražų švytėjimo, bet grinai švytėjimo, be jokių blizgučių, tai iš tikrųjų galima ir vieną laisvai pasitepti. Ir dabar pastaruoju metu mane labiau pradėjo traukti ne pudros, o kažkokie lengvi kremai, kurie turi spalvą ar kažkas lengvo, nors ir aš turiu tų dėmių ant veido, bet man nelabai patinka apkrauti veidą tom visom sunkiom priemonėm pastaruoju metu. Tai dabar pradėjau labai naudoti šitą Origins kremą su spalva, jisai turi SPF 40, tai kadangi pavasarį jau saulė daugiau išlenda, ilgiau išlenda ir labiau kontaktuoja su mūsų veidu, tikrai daugiau nei žiemą rudenį, aš manau, kad SPF yra būtinas ir todėl aš pradėjau naudoti kažkokias pudras ar kremus, kurie turi SPF, o kai einu į lauką, nes jisai apsaugo nuo saulės, tai aš jį naudosiu su šepetėliu. Man nelabai patinka šitą dalyką naudoti su kempinėlė kažkodėl, nes jis ir taip neturi visiškai jokio maskavimo ir yra labai lengvas ant odos, tai jeigu naudočiau su kempinėlė, jinai dar labiau viską sugertų ir man reikėtų naudoti dvigubai daugiau produkto. Tai man su šepetėliu yra geriausia. Tai aš jį padengiu per visą veidą, bet tikrai jo daug nereikia. Svarbu yra labai visur gerai prasklaidyti, už tai, kad dabar nelabai matosi jokia spalva, bet vėliau, kai jisai oksiduojasi, iš karto, jeigu kažką būsiu netolygiai patepus, pasimatys plėmai. Ir kai dažau su šepetėliu, aš dažniausiai tiesiog va taip tapšnoju veidą. Sklaidyt galit ir tokiais brūkšniais, bet vėliau jau, kai norit įtapšnoti, tarsi ir įlieti tą pudrą ar tą kremą su spalva į odą, geriausia yra taip tapšnoti, kad nepalikti jokių linijų. Dabar naudoju iš Milk tokį kaip kreminį bronzerį, tai su juo pabronzinu. Štai čia, kur yra mano įdubimas po kaulu. Labai toli nebraukiu, nes vis tiek, kai sklaidysiu, daisiu šiek tiek čia ir per daug nenoriu. Da, vos vos ant nosės, palūpa ir tada noriu štai čia ir šitą tempiu į apačią su tuo pačiu šepetėliu, kad sukurti tokį kaip šešėlį. Dabar nosi. Aš šiek tiek taip suspaudžiu šepetėlį ir į apačią sklaidau. Irgi viską praktiškai tapšnoju. Ir dabar štai čia labiau į viršų sklaidau, o ne į apačią, nes vėliau atrodys gan murzinai. Ir galiu sklaidyti praktiškai per visą šitą erdvę labai nedaug. Užvakar atsirado naujas sezonas Money Heist. Ir aišku, kaip Monika apie tai nepašnekės ir neužsimins. Ar kažkas iš jūsų jau pradėjo žiūrėti naują sezoną, nes žiauriai laukiau, galvau, pradėsim žiūrėti, bet mes dabar vis dar žiūrim How to get away with a murder. Tai Daniel sako, kad geriau yra pabaigti pirmą vieną serialą ir vėliau pradėti kitą, ir aš tikrųjų su juo sutinku. Tai mes dar nežiūrėjom ir jūs neįsivaizduojat, kaip mane ima nervas, kai žinau, kad yra serialas ir mes jo negalim žiūrėti, nes turim pabaigti kitą. Tai dabar naudoju maskuoklį iš Narso. Pagaliau galiu jį naudoti, nes esu ant tiek balta, kad man jisai nėra per šviesus. Šitas maskuoklis, manau, yra nerealus tom merginom, kuriom subėga labai maskuoklis ir kuriom visada reikia kuo daugiau pigmentacijos. Ir aš jį tiesiog paskirstau su tuo pačiu šepetėliu po akim. Ir kadangi šitas maskuoklis yra tokio pilno maskavimo, aš jo nenaudoju daug, nes apskritai naudoju gan lengvą produktą ant veido, nenoriu labai jo maskuoti ir prikrauti, tai to maskuoklio irgi naudoju žiauriai nedaug. Tai dabar naudoju sausą pudrą iš Too Faced. Štai toks yra įpakavimas, čia yra Peach Perfect pudra. Man jinai šiaip labai patinka, tai su mažu šepetėliu iš
užfiksuoju tik tai spakius ir prie nosies. Ir tada pasiemus didelį šepetėlį, praeinu per visą veidą, kad man niekas neliptų, bet noriu fiksuoti kuo mažiau, kad vis tiek liktų tas veido švytėjimas. Man jau draugė rašė, kad žiūrėjo mane Heist pirmą seriją ir sakė, kad o dieve, kas ten vyksta. Dabar aš pereisiu su bronzeriu, Bare Minerals. Su juo tiesiog praeisiu labai lengvai per čia, kaktą. Kad ją vos ale sumažinčiau ir atrodytų, kad aš esu natūraliai įdėgus. Tai dabar noriu jūsų paklausti klausimą, kurį mačiau, kad labai daug kas keliasi Instagramą. Ką darysit pirmą, kai baigsis karantinas? Nu, vienu žodžiu, sakykim, praeina porą mėnesių ir viskas stoja atgal į vėžes. Koks yra pirmas žingsnis? Ką pirmą darysit? Aš galvojau apie tai, ką aš pirmą darysiu ir ko aš labiausiai, taip sakykim, pasilgau. Aišku, pirmas dalykas, aš pirksiu iš karto tą pačią minutę, manau. Bilietus į Lietuvą, nes kadangi šiandien yra kelinta balandžio 5, o mano kelionė į Lietuvą buvo suplanuota balandžio 18, jinai aišku jau neįvyks. Dar kažkaip labai su Danieliu šnekėjom, kad norim į Londoną. Mums ten labai patinka. Galbūt norėčiau ir kokiam savaitgaliui nuskristi ten. Bet jeigu kalbant apie pačią Daniją, tai aš turbūt pirmas dalykas, ką padaryčiau, ar ko labiausiai norėčiau, tai iš tikrųjų nuvažiuoti į Kopenhagą. Nes mes su Danieliu labai retai ten važiuojam ir apskritai labai retai ten būnam. Aišku, dabar, kai yra tas karantinas, aš tikrai randu žiauriai daug veiklos namie su filmavimais ir redagavimais, skaitimais, knygų žiūrėjimais, serialų. Bet jeigu karantinas baigtų, jau tiesiog nelabai manau, kad išeitų namie sėdėti, nes net sąžinė neleistų namie sėdėti, už tai, kad būtų toks, kaip tu gali sėdėti namie, kai toks geras oras. Ir net man toks yra kažkoks pasiilgimas būti ar žmonių. Aš taip norėčiau, vat, pavyzdžiui, dėl ko į Londoną, nes ten visą laiką būna tiek daug žmonių. Ir aš žinau, kad kitus žmonės tai žiauriai vargina, kai yra daug žmonių, jam nepatinka ir yra toks diskomfortas. Man kaip tik patinka būti ar žmonių ir va dėl to man Londonas tai patinka ir dabar grinai va dėl to norėtųsi ten būti tiesiog pajausti tą jausmą, kai viskas dirba, daug žmonių vyksta gyvenimas, nes dabar atrodo viskas yra tiesiog sustoja vietoj, kai pasižiūri, kiek žmonių gatvėse, kai viskas uždaryta, tai tikrai atrodo gyvenimas yra grinai visiems sustojęs. Nuo to video, kai pabandžiau TikToko hackus ir panaudojau Nixo lūpdažį, viskas dabar man atrodo visada naudosiu, nes taip lengvai pasisklaido ir taip gražiai atrodo. Man atrodo, pavasarai skaistalų gali būti ir daugiau ir jie gali būti šiek tiek ryškesni. Ir dabar iluminatorių, aišku, naudosiu Wet n Wild, tai yra mano mėgstamiausi vieni pigiausių, sakyčiau, iluminatorių. Tai aš irgi imu tą patį šepetėlį iš tikrųjų. Ir taip lengvai padažau aukščiausias vietas. Ir net šiek tiek prie smilkinio. Praeinu šiek tiek ir per kaktą. Dabar noriu greit pasidažyti antakius tuo pačiu būdu, kaip aš jau rodžiu per savo lengvų paprastų antakių video. Žodžiu, kurį nesenai buvau kėlus, tai noriu greit pasidažyti šitaip. Nieko nepasakosiu ir nerodysiu, nes jau video atskirai turiu tam sukūrusi. Bet tikrai manau antakius visą pavasarį ir visą vasarą taip darysiuos, nes atrodo jie daug natūraliau ir labai nedaug laiko užtrunka. Pasidažiau antakius ir manau, kad dabar galima pradėti dažyti akis, tai tam naudosiu Nixo Ultimate Brights paletę. Manau, kad šitą paletę tikrai daugumą turit, o pavasaris vis tiek jau nori sugrįžti prie spalvų, tai noriu panaudoti šitą būtent paletę, irgi gan senai ją naudojau. Tai manau, kad pradėsiu nuo vienos akis, kad neišdžiūtų kita akis ir nesubėgtų, kol kitą padažysiu. Nu, žodžiu, pradėsiu nuo vienos, vėliau perėsiu prie kitos, tai mušti šitą oranžinę spalvą ir pradedu dažyti. Dažau beveik per visą voką, šiek tiek pradžią palieku be nieko. Ir kai nelieka jau daug spalvos, pradedu taip labai lengvai tapšnuoti ir paskiau sklaidyti. Šiaip man patinka šita paletė, bet jinai yra, gal sakyčiau, vos tokia sudėtingesnė, su jie nėra taip paprasta dirbti. Tada pradedu štai taip su kamaisiais judesiais labai nedaug viską sklaidyti. Tada imu purų šepetėlį ir su juo imu geltoną ir sklaidau visus šonus, visus kampus, vienu žodžiu, tą spalvą prasklaidau ir net šiek tiek išeinu. Na va, ir dabar imu mažą šepetėlį ir imu vėl tą oranžinę spalvą ir su ja dažau po akiais. Tada imu ant viršaus geltoną ir lygiai tą patį darau.
Ir sulieju šitas spalvas čia kartu. Dabar paimsiu baltą spalvą, aš neturiu šitoj paletėj jokios baltos spalvos, tačiau imsiu iš Anastasijos Beverly Hills Rivieros paletės, tai jeigu turit kažkur kažkokią baltą spalvą, tada dažysiu į priekį ir šiek tiek eisiu po apačią. Čia praktiškai šviesinu tiesiog pačią pradžią labai lengvai. Ir matot, kokia yra pigmentacija net baltos spalvos Rivieros paletėj. Tai ką va norėjau pasakyti, pavyzdžiui, man labai patinka šita Nikso paletė, bet kai manęs paklausė, sakykim, kokią rekomenduotum paletę pradedančiai su spalvotais šešėliais, aš nežinau, ar aš ją rekomenduočiau, nes jinai yra tokių pastelinių spalvų, kurios labai lengvai gali neišsisklaidyti ir gali labai lengvai atsirasti plėmų. Pačios spalvos vienos su kitom taip labai keistai maišosi. Jeigu šiaip turite tų palečių daug ir norite kažkokios spalvotos paletės arba jau tikrai su šešėliais gan neblogai susitvarkote, tada taip. Bet jeigu neturite daug spalvotų palečių ir šiaip daug praktikos ties spalvotom spalvom, tai šitos paletės gal pačioj pradžioj ir nelabai rekomenduočiau pirkti. Nes aš irgi su šita palete labai dažnai susigadinu įvaizdį. Ir jo, man jinai patinka, turi tikrai daug spalvų, bet reikia ją perprasti, kaip su ja dirbti. Aišku, kaina yra visai kitokia, bet sakykim, šita Rivieros paletė yra... Su jie yra taip lengva dirbti, sklaidyti, pakuoti, maišyti, bet ką daryt. Bet tame ir esmė, aišku, tų palečių yra pilna pigių ir neblogų, bet šita, sakyčiau, yra viena iš tų, kurios pirmos pačios nerekomenduočiau. Dabar aš galvoju, kad reikia pasidaryt pravedimą, tai aš naudosiu šitą Maybelline gelį, irgi kurį esu minėjęs, nes man jisai labai patinka. Tai dabar galvoju, reikia gal pasidažyti ir tada su jumim toliau šnekėti, nes abu dalykus daryt vienu metu aš nežinau, ar man gausis. Taip jau būna, kai kurį laiką nesidažai pravedimo ir vėliau nelabai ir išeina kažkas. Tai dabar pasidažysiu su Narsu tušu, man jis iš tikrųjų labai pradėjo pastaruoju metu patikti. Dabar noriu po antakių padažyti iluminatorių, tą patį, kurį naudojau ant savo veido. Ir dabar, ką aš noriu padaryti, tai biškį priklijuot blizgučių. Man atrodo, jie čia turėtų labai tikti. Aš imsiu, galvoju, kad baltus ir geltonus. Klijuosiu juos su blakstienų klyjais. Ir dabar galvoju, aplink antakį čia ir gal čia kažkur, net nežinau kaip daryti. Tai pradžiai noriu virš antakio. Čia geltona. Tada noriu čia per vidurį. Ir dabar galvoju po akim. Nu, man žinokit patinka. Įdomiai atrodo, bet man patinka. Dabar galvoju lūpom, noriu kažko gal rožinio, bet ne per daug. Tai imsiu Nikso peštuką, jos spalva yra Free Spirit. Ir su juo pasidažysiu, apsivesiu lūpas. Ir dabar imu Fenty Beauty tą rožinį fasy blizgį ir su juo dažau lūpas. Na va, ir baigiau savo makijažą pavasarišką. Šiaip oranžinė ir geltonos spalvos šešėliams nėra nieko naujo, bet aš labai norėjau kažką tokio pasibandyti ir kaip tik naudoti, kur jinai yra, kaip visada nerandu. Jo, šitą Nikso paletę. Ir man atrodo, prie tokio įvaizdžio tokios lengvai rožinės, bet blizgančios lūpos labai tinka. Ir tie blizgučiai irgi priduoda labai daug vaizdo. Tai aš manau, kad šitą video čia ir baigsiu. Tikiuosi, kad jis jums patiko ir buvo įdomus. Bei susitiksime kitame. Čiau!